šaltumo, šaltumo. Po pietų pradėjus lyti šaligatvė ir gatvės pasidengė ledu. Automobiliai puksavo, o žmonės slidinėjo, tapeno mažai žingsneliais. Sakė labiausiai bijantys pargriūti ir gauti traumą. Ar negalėtų barstyti jau smėlį? Laisvės aikštėje mačiau vieną kiemo tvarkytoją. Gal kur pabers? Vos kelius kartus neparkritau, nu vienas ledas iš tikrųjų ant aikštį čia. Kai va ten palei teismą, tai dar matosi ten berė druskas su ten tą kažkokią, tai čia obait neįmanoma, tai ligoninį vakarę, kas ten žino, kiek bus. Nelaukia valdžios malonės, patys gyventojai ėmėsi iniciatyvos, barstė šaligatvių smėliu. Nes žmonės juk vaikšto gatvėmis, tai jiems turbūt ir svarbu yra, jeigu tu eini, va, kaip ir šiandieną, mes einam išsiskėtę, mažai žingsnelis. Tačiau vakaro laukti nereikėjo. Vos prasidėjus lijundrai, ligoninės priėmimo skyrių vienas po kito vežami žmonės. Nuo 14 valandos greitoji pagalba atvežė apie 30 žmonių dėl įvairių traumų. Rankos, kojos, šlaunikauliai, žastikauliai lūžo ne tik panevėžiečiams, bet ir aplinkinių rajonų gyventojams. Anot gydytojo, tai tik pradžia. Vakare pradėjus šalti, traumuotų žmonių gali padaugėti. Svarbu akcentuoti tinkamą avalynę, kad padas būtų nelygus, o grublėtesnis ir tiesiog vat, atsargumas. Svarbu, nes aišku sunku įvertinti, ar yra pabarstyta gatvės, ar nėra slidų. Aš tą dviračiu griuvo ant šauną. Tokiu oru su dviračiu? Na, tai buvo, alūdė buvo. Blogai, kai nebarstyta. Žinokit, labai skauda. Nėra kur eit, nuo krašto iki krašto ledas. Kaip visuomet gyventojai burnoja ant valdžios dėl nebarstytų gatvių ir šaligatvių. Šioji ginasi, kad gatves, smėlio ir druskos mišinių barsto visos mašinos, tik iš pradžių pagrindinės, o paskui šalutinės. Pasak administracijos direktoriaus, šaligatvių valytojai iškviesti iš namų. Pamaina, kuri dirbo, reiškia, iš ryto iki pietų, dabar vėl renkasi į vakarinį darbą, barstys iki vėlumos, o ten, kur yra įmanoma, yra mechanizuotai barstami. 8 yra, na, mažoji lengvoji technika, automatizuota, su barstytuvais smėlio mišinys yra barstomas. Tik apie 16 valandą miesto centre pasirodė valytojai. Tačiau vargu, ar visi atokesni šaligatviai bus nuvalyti. Plikledį žadamas ir naktį. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.